Treneri, sveikinimai su pergale. Neutraliam žiūrovui pasiutusiai įdomios rungtynės, o kaip jos atrodė, žvelgiant iš jūsų perspektyvos? Žvelgiant iš trenerio perspektyvos, tai labai nervingos rungtynės ir atimančios daug nervų ir jėgų yra, bet smagu iš tikrųjų, kad tikrai vyrai parodė charakterį. Ypač antroji pusė parodė kovą, fiziškumą, atsakėm į tą kontaktą, su kuriuo žaidžia Juventusas. Tikrai reikia pripažinti, kad šiemet jie žaidžia tikrai gana fiziškai, viskas yra arti pražangų ribos. Teisėjai leido tokį kontaktą, tai mums paprasčiausiai reikėjo atsakyti tą kontaktą, žaidėjai atsakė ir manau, spoku, kad laimėjom rungtynes, galbūt galėjom laimėti lengviau. Turėjom, tokia sakyčiau, vadinamą solidžią persvarą, kurią reikėjo išlaikyti. Bet galbūt ir po išpuolimo pusės neįkrito gerai, iš gerų situacijų atakavom, neįmetėm, tai gynyboje kažkur gal padarėm klaidų, bet finale džiaugiuosi, kad iškovojom pergalę ir kaip paleidom tas rungtynės su Utenoje, tai dabar vagavosi atvirkščiai, jas panašius stilium įsitraukėm, tai smagu. Du kartus rungtynėse, pirmas iki antro kelinuko, antroje pusėje, vėliau ir ketvirtame kelinuke buvo tos atkarpos, kai jūsų puolimas sustojo ir Juventus tomis sausomis atkarpomis pirmuoju atveju didinosi persvarą, antruoju atveju panaikino jūsiškį. Kas lemia tuos tokius bangavimus, sustojimus? Čia aš manau, vienos priežasties niekada ir nebuvo ir nebus paprasčiausiai. Tai turbūt labai elementarus atsakymas. Kažkur gynyboje yra padaryta kažkokios klaidos ir nesustovėta. Puolime tai turbūt arba tai nesusikurta gera situacija atakuoti, arba vėl pramestas geras metimas. Tai čia tokia labai paprastas ir atsakymas. Bet iš esmės, tai bandom kiekvieną ataką apsiginti, bandom kiekvieną ataką užpult. O kaip gaunasi, taip gaunasi. Tai po to, jeigu ją matom, įmam taimautus, rotuojam žaidėjus, sprendžiam tas problemas ir čia toks tas mūsų darbas paprasčiausiai. Ankstyvos tiek Martino Pacevičiaus, tiek Tomi Rutherfordo pražangos, sakykime, iššaukė žaidimas su Timu Lambrechtu vidurio polėjo pozicijoje. Kokį įspūdį paliko būtent komandos žaidimas tuo penketu, kur visi penki žaidėjai gali mesti iš toli? Mes turim šitą penketą kažkada irgi nusimatę, mes laiks nuo laiko jį irgi kartais panaudojam, gal ne taip dažnai yra tai, gal galima būti iš tikrųjų ateityje pagalvoti ir apie didesnius naudojimus, bet kai skaičiuoji po to minutės, tai jeigu mes žaisim šitų penketų, tai ten tik kurie žaidėjai iš tikrųjų pas mane baunasi, kad žaidžia bus ne po 40 minučių, tai turim rotuoti. Bet mes turim šitą žaidimą ir jis truputėlį kitoks, visi išsiplėtė, kažkiek tai galim, gal ir tokiam pop situacijų atsiranda, yra variantų. Pačioje sezono pradžioje, kiek sulaukė jūsų kritikos Matas Vaitkus dėl, sakykime, ne pačios geriausios formos, kurios atvyko po vasaros, bet šį vakarą jo indėlis tikrai buvo svarbus į komandos pergalę. Tai jau trečios rungtynės, kai jo indėlis yra svarbus ir puikiai pasinaudojo, nenoriu taip sakyti, bet atsitiko taip, kad Janavičius šiandien iškrito, tai jų minutės iš karto pasipadidėjo. Ir aš tikrai, kaip ir sakau, treneris, aš nesu nei nusiteikęs nei prieš vieną žaidėją, man kiekvienas žaidėjas yra svarbus, bet paprasčiausiai dabar yra tokios formos, kad jisai gali žaisti. O pradžioje sezono jis tokios formos tikrai nebuvo ir jis turi būti sąžiningas savo. Ir tikiuosi, kad tai žmogus padarė išvadas ir mes toliau galim toliau puikiai darbuotis ir keliauti į priekį. Tai smagu, man kaip treneriui tai yra labai smagu. Ar Žygimanto Janavičiaus trauma problemos yra rimtos ilgesnio laiko? Problemos su nugara, tai taip ir atsakymas toks bus, kad kiekvieną dieną, kiekvien tokia ir savijauta, tai nežinau, nuo dienos prideda iki dienos, tai tikiuosi, kad jisai sekančios rungtynėse žais, o kaip bus, tai pažiūrėsim. No, but he's happy when you lose the game like that, of course, you have a chance even to make a winner or to go in overtime, of course nobody is happy, the things... We didn't use the chances during this game, that a lot of chances for us to turn the game and to have a full control of the game, unfortunately. Today, lack of focus, that's clear everywhere. Lack of mental and physical toughness was clear everywhere, and this is the reason that, anyway, the game was up and down, like you saw. Both teams now struggling about the schedule, of course, you see exactly. They have also problem with injuries. But in general, this is how it is. And on the end, again, interesting basketball. One possession. This time, Neptunas has a luck to finish this with a winner shot, and that's how it is. So
So coach said, treneris sakė, kad niekas nelaimingas, aišku, kai tai pralaimė, turėjome šansą išplėšti pergalę, pratesimą ar net pergalę, nepasinaudojome gale tai šansais ir negalėjome apsukti rungtynių, buvo daug nesuskaupimų iš mūsų komandos, aišku, ir sunkus tvarkaraštis tiek mums, tiek visoms komandoms, bet įdomus krepšinis ir aišku, pačiame gale viena taka galėjo viską pakeisti, bet kuriai komandai. Two very close games against the same opponent, against Neptūnas from Klaipėda. What makes these games so very close? Is it an uncomfortable opponent for your team because they attempt so many three-pointers, or are there any other reasons why these games are showing up to be in particularly interesting at the beginning of the season? I don't know. I will not put so much attention on these two games because they are coming in early part of the season where the team is still looking for the best basketball defensively and offensively. In the first game, we had analysis of this game. We let them be in the game with offensive rebounding and the number of turnovers that we make. But what I said, turnovers is unforced turnovers, which was the matter of the focus. But in this part of the season, I can ask play perfect. And it's not normal to play perfect basketball. They used this chance, and it was very interesting, good game to watch, more offensively oriented, but on the end, you know, with a couple of good differences, we changed the situation on the floor and we won. Today, like I say, the game turned again on the side of it were more scoring points. If you see it 92-90, this is a lot of points. We know that this is offensive oriented team. We know that the most of the players in this team are looking for the three-point shot. But like I said, you know, they took a lot of shots, good percentage. Unfortunately, our defense was not on the proper level, and we need to learn from these mistakes that we make because we're going to face them, I think, a few more times during the season. In a cup, of course, one more time, and after that, in the regular. So, right now, okay, you know, every team looks for his game. Of course, this team is specific because they're just looking for the three-point shooting, and you know that's the things that we need to work to improve next game and try to win the game. So that always all teams are different. So it's nothing that I will put some extra attention on this that they are not good for us or we are not good for them, etc., etc. That's how it is now. Today was not good game for everybody to watch. Maybe for some people seeing a lot of shots and a lot of up and down in the game, but in quality wise was not a good quality, that's for sure. Treneris sakė, kad komandos sezono pradžioje vis dar ieško savo geriausių variacijų. Kalbėdamas apie savo komandą, jis sakė, kad koja kišo neišprovokuotos klaidos šiame mače. Negali priversti auklėtinių idealiai žaisti sezono startą. Abi komandos šiandien žaidė rezultatyviai. Žinojom, kad Neptūnas ieškos tritaškių metimų. Metė juos ir gerų procentų, bet gynyba buvo pagrindinis klausimas šiandien, žiūrint iš mūsų pusės. Dabar kiekviena komanda ieško savojo žaidimo, bet mes turim pasistengti ištaisyti keletą dalykų iš savo pusės tiek puolime, tiek gynyboje ir aišku, sirgaliams buvo akiai malonu žaidimas šiandien.